Ir štai nuklyskime į tos laikus, kada caro valdžia uždraudė Lietuvoje lietuvišką spaudą. Bet lietuviai niekada nepriėmė svetimos abecėlės, svetimų raidžių. Ir štai už Nemuno, Ragainėje, Tilžėje buvo spaustuvės, kuriuose dirbo žmonės, kaip Jagomastas, Mauderodė ir įvairūs kiti leidėjai, kurie spausdino lietuviškas knygas ir laikraščius, o žmonės pasiaukoja lietuviškam žodžiui, nešė iš ten per Nemuną, per Bitėnus į didžiąją Lietuvą. Ir va tenai stovėdavo caro žandarai. Na, šalia knygų, žinoma, daug kas neždavo ir uždraustų prekių. Bet caro žandarai buvo labai akyli, kaip sarginiai šuneliai. Ir stengėsi gaudyti ne prekių kontrabandininkus, bet knygų nešėjus. Man glaukai sort klau nėra neš. Krakan nėra, krakan nes smaktavai. Mae Kenshin mo hem comfortach lysio. She's sort of... Ashtach. Mi comfortach. As rwysiach me. How you feel? Mo hem kusul rwysiach mai. Good rwysiach. So we're good. We go to work. Let's go. Let's go to work. To catch book smugglers. She asked to in the past she let Joanna has show go. August and Curlin she had Kusurachan. A gumper lure he August Nilkta. Nil on a clay her noya. Emak Pubble Blantle. A kiganam Kina Togan Shame a Cree, Le Feco, Keiko Passion de Satashiat, Fin Kellyry Shaw, or Star Nachanga Sucker. August is more in privileged doosur noya. Kaviak, a departure. Labą dieną. Kepurę nusiimėme, nusiimė kepurę, taip. Ką nešat? Nieko neneš. Galima rankinę pasižiūrėti? Parodykit, kas ten viduje yra. Gerai. Šį kartą atiduosim. Bėg. Diktašį. Čia pažuovau. Ką turit? Stop. Gerai. Taip, stojam. Iš kur tokia kompanija didelė?
Laidytuvėse? Tai jau čia trečios laidytuvės šiandieną. Ar čia tą patį numirėlį vežiojat, ar kaip? Arkliukų šienukas? Na, mergaitės, lipkite iš vežimo. Parodykit, kas ten. Aš nepat visi, tik važiuotojas paslėta. Taip. Nu ką, spauda. Ar aš? Ha? Viskas. Ja, panieka marklį. And people, when they get the letters, the newspapers, books, they understand that there are a lot of people who think the same like they think. Understand what's happening outside. And I think, and they started understanding that we are a Lithuanian nation, about that we could get independent, it's real, because we have our language, and so why we can't get our country freedom? So the paper, the word, became almost like a new weapon? Yes, I think... Non-violent? An uncatchable weapon. An uncatchable weapon, Jaunimui po 10 rykščių, o saugus įtremti į katorgą, Mantvydą Šimkų. Kuris? 2 metai katorgas. Pareini čia, privežimą. Vaiva Žnaitė. Nu, dabar jau liūdė, ne? Ką, į kalėjimą nori? Ne. 1,5 metų katorgas. Jūs tas mažutis. Ką šitą? Dokumentus turi pasiimt, dokumentus. 15 rykščių ir dar žinia. Sėdat į vežimą. Pasiimt, nereik. Ir į galką tiesiai. What does it mean? It's not to Siberia, it's just to the, not prison, but you know, people went to work, hard work. Oh, labor? Yeah. So it means to the labor. Yeah.